Like ir subscribe. Būtinai. Tikrai, pas mūsų fanai yra tikrai nuostabus ir tik jis galėtų netrukdyti, kai valgai. Sveiki, mėly draugai, pagaliau sugrįžome mes į studiją. Su Eimantu tęsime antrą dalis mūsų podcast'o pasikalbėjimo. Iš šito dalį mes atsakysime į jūsų klausimus užduotus Instagram'e. Tai pradėsime nuo... Papasakok, Eimantai, kaip pasikeitė tavo gyvenimas tapus pasaulio čempionų profesionalaus bokso? Istorinė pergalė Lietuvai. Realiai, sakykime, taip, vat, labai daug žiniasklaidos dėmesio, labai daug fanų. Gatvį normaliai negalint praeiti, nes daug kas nori... Reikia džiugu, kad fanai iš tikrųjų nori nusifotografuoti ir aš tikrai esu už, ta prasme, ir tikrai malonu, bet būna ir nemalonių situacijų. O papasakau, iš tikrųjų, nes irgi tai yra aktualu ir man irgi būna, kai žmonės atrodo kaip ir galbūt ir su gražiais norais, bet biški persitingė, peržengė ribas žmogiškumo tokio arba supratimo. Na, mane labiausiai erzina, iš esmės, kai tu valgai ir ateina iš kart fotkintis, tai šiaip turėtų suvokti, kad nu, jeigu nori nusifotografuoti, aš viskas yra gerai, aš už, bet nu, palauk, kol tas žmogus pavalgys, baigs ir nusivalys rankas ir tada galima nusifotografuoti, o ne pradžioje ar viduryje valgymo. Tai tik tokie dalykai labai erzina. O nebūna, o, girdi, seniuk, davai čia, girdi, davai, mama, nepyk, seniuk, čia biškiai išgeria, žinai, čia. Jo, būna tokia? Būna, aš tengiuosi į klubus neit, bet jo, tokių būna, ypač savaitgiliais. Taip pradžioje, iš tikrųjų, kai grįžau, tai visur vaikščiau su kapšonu sakiniais, kad nieks neatpažintų, nes jeigu atpažįsta... Kur tu neatpažins? Ne, ir jeigu vienas žmogus, nu, aš pastebėjau taip, kad Kaune šiek tiek, gal sakykime, yra nedrasų žmonės negu Vilniuje. Konservatyvesnį. Nu jo, taip kažkaip, jeigu vienas ateina nusifotografuoti, tada eilė pasitaro, tada kitas irgi, aha, nu tiek to, aš irgi išdrįsiu. Bet Vilniuje, tai mane atrodo daugiau atpažįsti ir prieina, bent, nu jie atrodo laisvesnė. Kažkas man, žiūrėjau vieną video, buvo eksperimentas padarytas. Kad vat, yra minė žmonių, visi savo reikalai susima, ir keli aktoriai prieina prie žmogaus ir, galima nusifotkinti, galima nusifotkinti. Ten kitas irgi, galima gyvimu su manimi, žinai, o, čia tu, galima nusifotkinti. Ir paskui pradėjo automatiškai ne aktoriai eiti fotkintis. Tipo, bre, čia kažkoks svarbus žmogus turbūt. Reikia ir man. Galiu ir aš nusifotkinti. Bre, tu nu, žinai, kas aš toks, tipo? Nu, senuk, nebestau, tipo, viskas gerai, tipo. Nenusifotkinam. Jie net nežino, su ko jie fotkinasi. Būna būna kartais taip, bet žmonėm, va, visi fotkinasi, reikia ir man nusifotkinti. Čia Amerikoje turbūt labiau. Jo, tai čia Amerikoje buvo daryta šitas tyrimas. Amerikoje tai visi dėl to pontai ir su kažkuom pasirodyti, kad nusifotografavo, jam labai svarbu. Klausyk, o kalbant apie tave dienotvarkę, daugam tą dienotvarkę skaudėjo ritualai. Kokia yra tavo rutina? Ar turi kažkokius ritualus, nuo ko pradedi dieną arba dieną, ką darai pastovi kiekvieną dieną, nuskyrus treniravimuose? Kaip pradedi apskritai dieną? Dabar stengiuosi po ledinių dušų ryte. Ruošiasi kelionį į Vilnių, jo, pas mane. Amerikoje išbandžiau krioterapiją, tikrai niekada nesu bandęs ir tikrai buvo veiksminga ir man patiko. Tai va tas išbandymas buvo tas toks, kad gerai jaučiausi. Tai dabar visada ryte po šaltų dušų ledinių nepatinka, bet einu. Tai tas, kas nepatinka, tas yra gerai. Aha. Nes aš dabar pastaruo metu esu irgi atitolęs nuo vat, ledo vonios ir nuo to šalčio. Nežinau, kažkas pasisuko ir nustojo traukti ir netgi
Netgi jau kai galvoju, kada jis jau toks labai jau nebesinori eiti. Bet dabar, kai kelis kartus buvau nuvažiavęs į Lenkiją į stovyklą, tai irgi viešbutį gyveni, žinai, atsikeli, neprasideda chaosas, ten nereikia nei gaminti valgyti, nei pačiam valgyti, nu, viskas kaip ir padaryta, paruošta, nei vaikai, nei kažkas, turi savo laiko prieš treniruotę. Tai irgi diena prasidėjo nuo to, kad tik atsikeli, iš karto eini po šaltų dušų. Minutę, dvi, pakvėpuoji, apsiprausi ir iš tiesų tada diena prasideda visai kitaip. Geriau, atsigauni. Lietuvoj, ypatingai namuose, kai tu atsikeli, nu, čia yra komforto zona tavo. Ir tu toj komforto zoną sukurti savo, ne komfortą kažkokį, kažkoks, nežinau, toks atrodo sunkesnis žingsnis, o kitų nežinomoje vietoj, kai tu atvažiuoji ten į stovyklą, ir ten, aišku, nieko malnaus nėra, nes ten, žinai, pastovus darbas vyksta. Ten sukurti va, tą ritualą rytinį, nueiti į dušą yra super. Ir lengvai daromas, nu kaip, faktas yra, kad sunku įlysti tą, bet buvo savo užduoti tokį davėjį. Ir įlipoja, ir kvepoja. Svarbiausia yra kvepoja. Taip, taip, taip. Kvepoja, ar laikai, kaip kol... Ne, kvepoja ramiai, net negalvoja apie tai, kad šalta, stengiasi nuvytas mintis ir viskas. Mm. Bet jo, atsakant į tavo klausimą, ritualų šiaip neturiu, dabar tai pradėjau tą šaltą dušą jau 2 savaitės, iš tų 2 savaičių gal tik 2 dienas nejau. Ir jaučiuosi gerai, o treniruoti, paskui vykstu į treniruotę. Grįžtų ir viskas. Dabar Lietuvoje, kai sudarau vieną treniruotę kiekvieną dieną, nesustojau sportuoti. Be sekmanį? Be sekmanį. Sekmanį polisį, kartais šeštanį su sekmanį sugyčiu. Priklauso nuo dienos ir kur turiu vykti, ką daryti. O tu tai, čia Lietuvoje savarankiškai dirbi ar su treneriu? Savarankiškai. Savarankiškai, jo? Mhm. Malačius. Jo, turiu tos valios disciplinos, aišku, kartais būna blogas oras. Man iš tikrųjų turi įtakos labai oras, jeigu saulė šviečia, aš noriu eiti ir vaikščioti, noriu eiti treniruoti, noriu sportuoti ar bėgti miškelį. Aišku, su kažkuom būtų fainiau pasportuoti, bet irgi aš turiu savo tempą, kaip aš bėgu, kitas su manim nepabėgs, toks kausis. Būna tokių treniruočių, kur aš lengvai bėgu, tarkim daug, bet lengvai, tada aš galiu su kažkuo lėtai bėgti ir tiesiog šnekėti bendrauti, tada greičiau tos laikas praeina. Jo, čia yra sunkus dalykas rasti disciplinos savyje, kartais ir aš jos neturiu, nu, aš turiu pelį, bet aš kartais nesidžiaugiu tai, kad man va, reikės eit sportuoti, vėl vienas ir vėl turėsiu daryti tą, arba sunki treniruoti laukia, tarkim, ten ištirmės jėgos sunki labai treniruoti ir aš turiu save, nu, tiesiog pasakyti, kad tu turi nueit padaryti ir turi maks viską atiduoti. Man nereikia, kad kažkas mane paspaustų iš tikrųjų. Nes aš save pats maks paspaudžiu, kiek įmanoma, ir man nereikia, kad kažkas iš arti mane prižiūrėtų. Pats save galiu puikiai prižiūrėti. Malačiu, ne visi. Nu, ne visi, taip, čia tikrai. Čia... Pavyzdžiui, aš irgi tu turi tokius iššūkius gyvenime, kai ot, vienas ir tu nežinai daryti, nedaryti, ar darai teisingai, ar neteisingai. Ir tada atrodo rankos net nusvyra. Bet aš tada stengiuos ieškoti, kas mane galėtų prižiūrėti, kas mane galėtų, žinai, pamotyvuoti, pastumti į priekį. Nu, bet kad tik tai žinai, kad ne stovėti ilgesnį laiką vietoj. Taip. Tai va. Gerai. Dabar kitas klausimas. Tu buvai čempionas mėgėjų ringe. Uh-huh. Europos čempionas. Taip. Tu dabar tapai pasaulio čempiono profų ringe. Koks skirtumas? Mėgėjai ir profai. Kom skiriasi? Tau dabar, kai esi ir tos donos, ir tos donos, ir ten į Olimpo kalną užlipai čia. Kuom skiriasi mėgėjai, nu, tada, kai tapau Europos čempionu, tai prieš 21 metus buvo tik Karpačiauskas tapęs. Tai aš tai pakartojau po ilgo laiko, tikrai buvo nuostabu, nu, irgi toks nerealios svajonės įsipildymas. O profesionalų yra, nu, pirmas toks istorinis ir tikrai, nu, čia yra sunku, tikrai labai sunku. Gerai būti pirmam. Tikrai, ne, iš tikrųjų nesvarbu, ar būti pirmam ar ne pirmam, bet, nu, tai padaryti, pasiekti, tai ko visada kažkada svajoji tyliai, tikrai yra kažkoks neapsakomas jausmas, tikrai, kartais norėčiau parašyti, galbūt ateityje parašysiu knygą apie savo visą kelią, tikrai jis buvo sunkus, žiauriai ir visko buvo ir visi galvojo, kad va, viskas, jie boksininkai ten kieti ir taip turėjau. Ne, buvo ir ašarų, buvo ir liūdėsio, buvo ir norom mes sportuoti ne kartą ir tų lūžių ir motivacijos lūžių ir kad nori, nenori sportuoti, meti svorį, visokie šitie dalykai atsiliepė.
pat žinai. Aš žinau. O koks jausmas, kai supranti, kad visa tavo šalis tojim didžiuojas? Tai va čia yra, sakyčiau, vienas geriausių jausmų. Tikrai palaikymas buvo didžiulis, milžiniškas ir prieš kovą, ir po kovos iš vis mano socialiniai tinklai, sakykim taip, kad nusprogo. Visiškai daug žinučių rašė, net pažįstami, ir mano šeima dingo to žinutės, net negalėjau perskaityti, nors kitos eina į rekuestus, bet ten draugos vis tiek nuo kažkada priėmės turi daug žmonių, ten surašė daug kas, ir to žinutės tiesiog pasiklydo, sakau, reikės jau per WhatsApp'ą ar per Viber'į susirašinėti, nes sakau, neišeina. Tai tikrai buvo sunku, nes kuriem gal paskui galvoja, kad pasikėlė, šiandien atrašo ir gal kažkas, bet nu, ir po kovos reikia suprasti vis tiek tos emocijos, adrenalinas, tu kol suvoki, kol kas, paskui vėl skrydis, skridom iš Teksas į Los Andželą, ten vėl tas visokios interviu Amerikai duoja, ten, nu, tas jausmas labai nuostabus, kai šalis palaiko ir tiki tavim, ir tie fanai tikrai, pas mūsų fanai yra tikrai nuostabus ir tik jis galėtų netrukdyti, kai valgai. Na ir dar galėtų pasuportinti šiek tiek. Kai pradėjai sportuoti, ar įsivaizdavai, kad vieną dieną vat, atsiras čia, ten, kur dabar esi? Labai geras klausimas. Iš tikrųjų ne. Net negalėčiau susapnuoti. Kažkada... Bet kurį metų dar kartą? Aš pradėjau nuo 8 metų, bet aš pradėjau kudo, o nuo 13 metų į boksą perėjau. Tai tikrai niekada negalėjau įsivaizduoti ir atsimenu dar vaikystį, žiūrėjau, kad pakiavo mušą tenais pas Fredį salėje, tas lapkės, pirmą kartą, kai jau irgi, nu, nerealu, atrodo kažkas tokio, kur kažkada žiūrėjai tokie dalykai, tu čia dabar esi. Paskui žiūriu, kad tie patys treneriai ir tavo laiko lapkės. Viskas buvo kaip filme. Aš atsimenu, kai aš pirmą kartą atsidalyvau tokiam labai prestižiniam turnyre, nusileidžiu iš viešbučio į pusryčiauti, žiūri visi tos žvaigždės. Peter Arcas, Jerome Lebane, visi ten, hello, ranką paspaudžiu, valgo, su jais vienam fight card'e. Ir supranti, toksai galvoju, eik tu, o kažkada tiesiog galvoju, kaip būtų faina, nu tiesiog pamatyti kovą gyvai arba nusifotkinti, žinai. Ei, būtent, jo, bet žinai, paskui gali savo pasakyti, va, aš dajau kito taško, žinai. Nu, toks gali savo pasakyti, kad tu dojai, čia nebūtinai taip, kad tu pasikelsi ar įsikelsi per savo, bet vis tiek reikia, kad jis ir savo duo tą, kad tu sunkiai dirbai, dajai iki šito taško, kur tu kažkada va, svajoji, galvoji ir smagu. Va. Ar tu, nu, aišku, kad turi iš tikrųjų, visi mes turime, bet kas yra tavo role model, tavo sektinas pavyzdys gyvenime? Mike Tyson, iš kovojimo, galbūt visada siekiau, visada man patiko nuo pat vaikystės. Žiauriai mėgau Maiką, žiauriai, va, ką noriu su juo nusifotografuoti. Tai aš manau, turėsi galimybę, jeigu pratęsi savo karjerą, tai aš manau, kad ne tu turėsi galimybę, o jisai turėsi galimybę nusifotkinti su būsimu čempionu. Plemba, turiu diržau. Būtų gerai, sekantys svajonė. O gerai, o gyvenime? O gyvenime, sakyčiau, gal George'as Stampieras, man nesakyko asmenybė patinka ir tikrai atrodo savo gyvenimą gerą linkmę veda. Tai jisai man būtų kaip pavyzdys. Čia vis laikas jisai buvo vienas, ar visai keičiasi? Gyvenime iš tikrųjų neturėjau niekada, taip kažkaip kovotai mėgau kažką. Pavyzdžiui, į ką norėtum lygiotis? Vaikystį neturėjau, ką galėčiau lygioti. Nebuvo tokio žmogaus, kuris man patiktų ir kad ir aš dar gal pats nesuvokiau, kaip turėtų žmogus normaliai elgtis. Tai tiesiog paskui žiūrėjau daug interviu, sakiau, vat, podcast'ų jau. Pradėjau formuoti jo savo, kas gera, kas bloga, kas šilta, kas šalta, tai tada kažkaip pradėjau atsižvelgti, ką gerai pasakė, ką blogai pasakė ir kaip bendrauti su kitais ir koks aš noriu būti, kokia aš asmenybė, ar aš noriu būti ten įsikėlęs kažkoks ir ten žvaigždžių žvaigždė, noriu būti savo vietą, tai man patinka labiau privatus gyvenimas ir ramus, negu įsišokėlio. Bet kai tu sakai, vat, būti savo vietoje, bet tu žinai, kad savo vietą tu pats turėtum nuspręsti, kur tai turėtum būti. Taip. Ne kažkas kitas. Taip. Ne. Aš nekreipiu iš tikrųjų komentarus, ar ten blogai rašo, ar ne. Kartais kažkaip praeidamas feisbuke paskaitai, ten būna, va, ten
Stanionis kovos ten su Botavo, net kažkas komentavo, o tai jau šitas, jau jį nukirs, nukautos, jau tu ten esi nurašytas kažkieno, bet jeigu tu kreipsi dėmesį jos, tai jie dvėsi prie klaviatūros, valgo čipsus ir žinai. Matėjai, aš nuotrauką buvau pasidalinęs čia kažką, nes nematėjai, gal storiuose, paskui parodysiu. Sekantis mano, ne mano, o žmonių klausimas. Tavo nuomonė apie Canelo ir Bivolo kovą? Na, mano nuomonė buvo tokia prieš kovą, aš irgi diskutavau, sakiau, kad aš tikrųjų blogas ekspertas, iš tikrųjų, ir sakiau daugiau niekada, jeigu kas pakaus, kas laimės, niekada nesakysiu. Tai, bet... nesakysiu, už ką statyti. Galiu parekomenduoti. Parekomenduoti, bet jau, bet statykit atvirkščiai, geriau, jo. Ne, tai galvau, kad Canelo iš tikrųjų gali nukautuoti anksti Bivolo, vis tiek Canelo yra stiprus, stipriai muša, daug patirties turiu, Bivolo aš kelias kovas mačiau, man asmeniškai aš buvo neįdomios, jisai kad geras kovotas faktas, žinojau, kad gali pridaryti Canelo problemų, jeigu Canelo nenukautuos, jeigu visi raundai bus, sakiau, kad jeigu per 5 raundus 6 nenukautuos, bus ilga naktis, bet kad laimės, tikrai nesitikėjau, nes viską pažiūrint, Canelo patirtis, kiek kovų turės, kuo kovojas, tikrai galvau, kad laimės. Bet Bivolas žiauri gerai kovojo, taktiškai padarė nepatogias situacijas Canelo, kad neprieitų ir kad prarastų pusiausvyrą, kai kurios smūgius muša. Nu, jis labai taktiškai kovojo. Kokias buvo, tu matyti kovo? Be abejo. Kokias tavo nuomonė Canelo buvo klaidos? Klaidos kokios buvo? Nu, galbūt reikėjo daugiau smūgių mušti pilvą. Nu, bet čia lengva pasakyti, kaip tu iš šono žiūri, yra visai kas kita, kai kartais būni viduje, tu kovoje visai jauti, kas kita. Jisai kartais gerai, ką Bivolas darė, ateidavo pats į artimą ir kai jau Canelo muždavo smūgius, jį pastumdavo. Jis Canelo gaudavo taip pat gal eina šonis. Jo, be balanso, tai neįsivaizduoju realiai. Kaip ir sakau, ringė yra visai kitas jūtimas, iš šono irgi yra kitaip. Gali diskutuoti, galvoti, to nepadarė, bet aš žinau, pagal se, ten, kai išeini, visai kitas pasaulis ten būna. Kaip iš šono atrodo ir kaip vidui. Dar žmonės klausė, ką galvoja apie Jerome Ennis, kaip apie kovotoją. Ir kaip vertintumum savo jėgas? Nežinau, jisai geras kovotojas, tarp kitko su jo turėjau kovoti vieną kartą, kaip buvau prieš Jacksoną Glaučią. Koks pas jį rekordas yra? 27 kovos, 25 nokautai. Rekordas įspūdingas. Kažkas rašė, 30-0. Gal 30-0 jau. Gal 30-0, 28-7 nokautai. Kažkas tokio įspūdingas. Tikrai rekordas. Jisai nuo anksti pradėjo ir ten daug kovų susirinko profesionaluose. Ir geras kovotas, ir aš su jo turėjau kovoti, bet kažkodėl kovoja neįvyko, nes aš pasakiau taip, man nesvarbu, su ko kovot davė jį, buvo tuo metu, tai jisai galbūt iš vadybos pusės buvo nelogiškas sprendimas, dėl to, kad dabar galbūt labiau logiškesnis, jisai mandatori yra dėl IBF, aš esu WBA čempionas, tai bus matyt, norėčiau labai kovot su jo, visi savo, kad jisai stipriai muša, ten laimėtų prieš Crawfordą, jau prieš Spence'ą, visus nugalėtų ir jau taip, kylantį žvaigždę, todėl norėčiau, nes noriu rodyti, kad kas yra neįmanoma, norėčiau padaryti įmanoma, tai tikrai būtų gera kova. Jauti, kad yra įmanoma? Aš tikrai jaučiu, kad aš manau, kad viskas yra įmanoma, nieko nėra neįmanoma. Dabar vienas toksai žmogus atsintė tokį video, kurį norėčiau, kad tu pasižiūrėtum. Gerai. Pažiūrėsi trijus. Kas čia toks paminė? Aha, čia mano patėvis. O čia kas toks? Mini Eimantas. Mini Eimantas? Eimantas Junior. Kiek žinau, čia tau 13 metų? 13 metų. Prašau. Koks tu šis pyrės? Aha. Čia būdamas. Turbūt nebūtum pagalvojęs, kad... Neįmanoma. Kažkada būsi Europos čempionas, pasaulio čempionas. Tiesiog, vaikystėje, manau, niekas neturi tokios vizijos ar svajonės. Tiesiog galvoja, kad patinka tas sportas, tai myli, darai, ką darai, nori būti geresnis, nori išmokti naug dalykų. Tai būdavo, prisižiūrėdavau Tyson ar kažko, einu į salę, atkartuoju tos įdėsius, aišku, ten gaunasi visiškai tragiškai, bet tu stengiasi kažką bandai vis pamatyti.
Čia, kiek žinau, 13 metų. 12-13. 12-13 metų. Ir čia pirma tavo salė. Čia mano pirma salė, Angaliuoja. Tavo pirmas treneris? Tai mano pirmas treneris buvo Kudo, Nulgaras Gružinskas. Ne. Čia bokso Baltrimavičius. Baltrimavičius. Kaip santykiai su treneriu pirmoje? Gerai, mes pabendravom viską. Tarp kitko, pirmąjį vyksiu į salę su vaikais nusifotografuoti. Ir, tai gal masterclassą pravesi kažką? Galbūt. Nežinau, ko norės iš manęs, bet privalau atiduoti duoklę, kaip sakant. Tai santykiai geri. Viskas yra gerai. Super. Ką galėtum šiai dienai būdamas? Ką galėtum pasakyti šitam sunkiai besistengiančiam vaikui? Ką pasakyti? Įdomus klausimas. Ką norėtum jiem patarti? Jo, aš ką norėčiau patarti, tai gal, kad tiesiog išlauk savo momento, kas skamba galbūt banaliai ir viskas tas pats, bet iš tikrųjų tas laikas ir laukimas kartais turi didelę galią. Ateis kažkada tavo laikas, visi sakydavo, ateis tavo laikas, bus šiandienos, aš norėjau dabar noriu kovoti, greičiau čia. Su tuo noriu dabar išbandyti, bet taip nevyksta gyvenime, reikia suprasti ir turi išlaukti, visko būna. Bet aš asmeniškai, aš sakau, aš buvau tas vaikas, kur manęs nereikėjo jokio spyrio duoti, nereikėjo kažkokios motyvacijos suteikti, aš pats buvau motyvuotas, aš pats norėjau sportuoti, aš pats norėjau būti geresnis nuo pat mažens, nežinau iš kur, nežinau kaip, bet tiesiog, kad dėl sporto aš niekada, jeigu nenuėdavau treniruoti, ar mama yra neleidus, nes buvau man buvo skilus ranka per kudo važybas ir man neleido paskui eiti į boksą, nes aš jau buvau tarp boksų ir kudo, čia 12 metų. Ir man neleido, nes buvo blogi pažymiai, sakė, neįsi, kol nepasitvarkysi. Tai aš verkiau, man buvo panika, aš galvau, kad pasaulis sugriuvo, kad aš negaliu į sporto salę nueiti. Tikrai buvo man. Aš kaip tik visai neseniai kalbėjau, dabar apie VDU studentams paskaitą vedžiau irgi apie šitą reikalą. Bet sakyk, dabar aš pertrauksiu, atsiprašau tave. Treneris bendradarbiausiu tavo tėvais, kad tave kažkaip tai įsukti, įtraukti į tą sportą, ar tu pats atėjai ir viskas tau jau pasileido galvą, kad mane nori. Mama nuvedė, 8 metų į kudo, nuvedė pati, nes mano draugas ėjo, toks Vitalijus, ir mes buvom kiemo draugai geri, ir jisai nuėjo sportuoti, ir mama mane nuvedė, mama nusprendė, kad berniukas turi mokėti apsiginti save. Ir aš žinau, man labai patiko, man patiko tas kontaktas, tas treniruotės tikrai. Ir būdavo, Ilgaras sudomino mūsų vaikus labai, nes buvo ten ir koks futbolo žaidimai, kažkas toks žaidimo forma buvo sportas, tikrai buvo. Mama nesikišo į treniruotės? Mama nesikišo visiškai, bet paskui kaip jau dabar esu, jau norėtų, kad baigčiau karjerą. Ja, sakė, negali žiūrėti mano kovų, jei baisu, sunku. Nubūdų tuos 12 randus. Sako, galėtum kickboksą perėti, 3 randai, pys ir važiuojam namo. Jo, treniruotė sunkis, jinai žino tą mano kelią vis tiek, kiekvienas turėdau būti, aš teks susuošė ten po 3-4 mėnesius laukuose, tikrai buvo sunku, daug kartų sakau, norėjau ir mes karjerą, ir gal kam čia to reikia. Ir sakyčiau taip, kad finansiškai nebuvo taip gerai gyvent, kaip aš galbūt tikėjausius. Tai dėl to norėjau šiaip mestą sportą, dėl to, kad, vėliai, tu tik tai sam pragyvenimo, ar tu nežinai, ar tu, kaip ir sakau, nėra garantuota, ar tu daisi, ar ne. Bet visada taip sakau, kai būnu pesi sportavęs, pesi treniravęs, visada sakau, kad jau nenori sportuoti, aš kaip praeina laiko ir negaliu. Vėl elkes grįžtant. Tai, normalu. Čia yra narkotikas, kurio mes ant kurio visi mes sėdėm. Šitas tai. Dabar yra toks įdomus faktas, kurį atsiuntė. Crawfordas žada kovą prieš Spence'ą. Kaip tu manai, kas laimės ir kuris būtų tau parankesnis? Gerai, dabar papasakosiu visą situaciją, kadangi mes su Butajevu rizikavom, sakykim, taip, šitą kovą kovojant, mes turėjom kontraktą, kodėl aš pasirinkau šitą kovą, nesu ūgusu, dėl to, kad visi skaičiau, kad aš gavau liktis milijoną, bet nežinau, tas milijonas neįplaukė, ar ten kiti rašė 100 tūkstančių, nei milijonas, nei 100 tūkstančių neįplaukimo sąskaitą, dėl to, kad aš užleidau ūgo kovą, skaičiau tokius komentarus, kad aš gavau daug pinigų, kad leisčiau ūgo kovoti suspensą. Tai mūsų sutartis buvo tokia, kad mūsų kovos laimėtojas, jeigu mes vis tiek tas ketvirtukas VBA kai padarė, kad įspręsti vieną diržą, kad būtų tik vienas diržas.
Tai mes pasirašėm kontraktą, kad mano ir Butajevo kovos laimėtojas, būtinai kovos suspenso ir Rūko kovos laimėtojas. Dėl to, kad turi išsispręsti ir likti tas vienas diržas. Nesu per čempionas. Dabar aš esu reguliarus, sakykime, pasaulio čempionas. Super čempiono nebus, bus tik tais ta, kurį aš turiu diržą. Jau to super čempiono nebus. Tai aš dabar esu, turiu kovoti su Spensu, bet Spensas, jeigu kovosiu su Crawfordu, tada aš dar vis tiek būsiu laukime, bet su kažkom kovosiu. Iš kitos pusės, ar ta kova įvyks, neaišku. Neaišku, kaip viskas susidėlios, todėl dabar laukiu. Crawfordas su Spensu. Kaip sakė pradžiai, kad neįvyks, dabar jau kaip ir gal ir įvyks. Bet Crawfordas kokios organizacijos čempionas? Jokios dabar. Jokios? Ta prasme, buvo, aš galvau su kuo pasirašęs kontraktą, neturi, jis buvo su Toprenku, bet dabar jis yra laisvas agentas. Tai jam yra tikrai palankios sąlygos, bet energija, finansai ir panašiai. Ar šita mūsų organizacija norės, kad įvyktų kova ir... Nu, ten daug, labai daug, daug politinių dalykų. Politinių, biurokratai. Ką aš manau, kas laimės šitą kovą irgi tokia 50-50, aš iš vienos pusės manau, kad Spensas galbūt, jis toks fiziškai yra stipresnis, didesnis, patirties jis tiek turi abudu, nu, geri kovotai. Man palankesnis būtų, kuris ir neįsivaizduoju, bandžiau įsistatyti ir tą. Galbūt norėčiau tiek ir su Spensu, tiek ir su Crawfordu. Su Crawfordu norėčiau galbūt, gal skaičiau pas Spensą geresnį gynybą negu pas Crawfordą, taip. Tai kuris būtų parankesnis, nežinau, čia kovoja. Aš Spensą pats nesumatęs, negaliu sakyti, bet Crawfordas, jisai labai protingas kovotojas. Taip. Jisai labai mastas kovotojas. Spensas irgi. Irgi geras kovotojas, kaip ir Crawfordas. Abu du geri, 50-50. Sakau, nenoriu daugiau niekada apie kovą sakyti, kas laikės. Jo, bet o... Tau parankesnis, kaip manai? Tai va, neįsivaizduoju. Matai, kaip iš šono žiūri, atrodo vienaip, o kaip atsistoja ringa, visai kitaip. Galbūt, gal parankesnis būtų Crawfordas, galbūt. Galbūt, ne? O gal ir Spensas, iš tikrųjų, nežinau. Vat, prieš tai apie Crawfordą aš tikrai nebuvau aukštos nuomonės, man jisai nebuvo geras, bet kai paskutinę kovą su Porteriu sukovojo, jis tikrai mane nustebino, tikrai nesitikėjau, kad taip laimės ir tikrai gerai sukovojo, tikrai aišku, keičia stovėsenas. Pas jį labai tas rankų iš tiesų ilgis yra labai ilgas. Jis gali iš toli labai pasiekti tave. Tai tada gal sakyčiau, jeigu žiūrint tik tais į šitą faktorių, sakyčiau, kad Spensas man būtų parankestis. Bet jeigu be šito, tai Crawfordas, pas Crawfordą gynyba nėra tokia gera. Supratau. Dabar aš čia noriu asmeniškai užduoti klausimą. Eddie Hearnas. Motherfuckeris. Going smash this guy. Ką? Going smash this guy. Jo. Sako, kad tu niekam nežinomas ir neįdomus. And we fill up 20,000 and he makes a couple of million quid. That's what we want to see. Tai aš dabar iš šito jo pasisakymo turiu tau du klausimus. Taip. Ką tu pats apie tai manai, visų pirma? Aš manau, iš vienos pusės jis yra teisus, dėl to, kad aš nesu žinomas, galbūt, sam pasauliui ar kažkaip, dėl to, kad, nu, nesu labai žinomas kovotas, dėl to, kad, nu, turi būt labai aktyvus socialiniuose tinkluose, turi tenais ištinkėt bullshitą ir taip toliau, kad jis išpopuliarėtum ar kelt kažkokias nesąmonės, bet iš kovos pusės jis tikrai mane žino. Tik to, iš kovos pusės jis tikrai mane žino, jis turi kovotoją Conor Benn, jis tos pačios svorio kategorijos ir kažkas užklausė klausimų turbūt, aš ten pilnai net nemačiau. Tai aš žinau, kad sakė, kad jis jau geras kovotojas, bet aš neparduočiau tenais bilietų. Aš manau, kai tik Anglijoje daug lietuvių gyvena ir čia mum arti iš Lietuvos. Jis sako, 5000 bilietų, kiek jis ten parduotų. Čia nėra kas, 5000 parduotų. Ne, jisai tik tai. Parduotum, jau. Gerai, antras mano klausimas, išeinant iš šito pasisakymo. Tai gal, bet pagaliau jau laikas pradėti stumti normaliai. Reikės, jau žiūriu, ateina, jau ateina, reikės. Kaip mes buvom šnekėję su tavim prieš kiek čia laiko, kaip mes buvom sutikę čia. Pusę metų, man. Iš pusę metų.
pusė metų prabėgo, pažiūrėk, nedaug te pasikeitė, tik čempionų tapai. Viskas tas pats, saimi, tik tai čempionų tapai, o stumti neišmokai. Ne, ne mano būdai, bet, nu, aišku, aš visada atsakysiu, jeigu ten atsakys kažką apie mane. Ne atsakyti, o geriausia gynyba yra pats, žinai. Polimas. Polimas. Išsisakyti savo nuomonę. Taip. Ką manai apie tai? Nuėčiau Ocijo vyruku. Jisai turi dar iš jo žvaigždę ir taip toliau. O tu gali padaryti prankus iš tos žvaigždės? Galiu. Ir pirmą socialinėse tinkluose? Galiu ir tada ir pradės, galbūt ir anglai atkreips dėmesį į tave? Tai aš dabar matai susikoncentravęs vis tiek su Amerikos rinka, nes mano toks kontraktas ir vis tiek tenais yra geresnių kovų. Vis tiek Spencer Crawfordas, dabar kai esu čempionas tikrai, Virgilas, Enis, šitie visi kovotai, su kuriais galiu kovoti. Kai bus, nežinau, Turmanas dar yra, aš nekam apie jį, tai ten yra geresnės situacijos negu Anglija. Anglija biški ten, jie ten savo Anglijai kėti, bet atvyktų į Ameriką būtų irgi visai kitaip. Nebūtų ten tų nenugalėtų rekordų. Tai stumsi ar nestumsi? Nesupratau. Aš ne toks, Siusijos... aš tiesiog negaliu. Ne, man nepavyksta. Man irgi galbūt nepavyksta, bet supranti kaip yra. Kartais mes turim daryti ne tik kas mums patinka, bet mes turim daryti tai, ką reikia daryti tam, kad galėtume daryti tai, kas mums patinka. Taip, logiškai? Tai logiškai labai ir tai aš sutinku, dabar toks yra pasaulis ir promotionas taip veikia ir reikia, kad žinotų, reikia, kad kalbėtų ir apie tave. Ir apie vis tiek tu turi kažkokią mintį, turi tokią nuomonę, jo? Taip. Kartais galima ir nestumti ant žmogaus. Nu, pavyzdžiui, aš tiesiog dabar bandau į orą pagalvą pamastyti. Tiesiog viešai išsakyti nuomonę. Aš manau, kad šitą kovą jisai pasirodė, nu, prastokai. Taip. Aš manau, kad čia jau yra klaidas ir aš galėčiau... Lengvai kandimą. Jo, ir aš galėčiau lengvai jį nuskriausti. Ne nukautuoti, nuskriausti. Nes mes žinom, kad jis yra labai jautrus vaikinas. Taip, tiesa. Supranti apie ką aš? Suprantu puikiai, aš žinau šitas dalykas. Nepamirštam puikiai. Pataginti jį, jo organizaciją, jo menedžerį ir taip toliau. Reikės, bus kažkada laikas ir išauš, aš žinau. Aš tai sakiau, kreipkis. Gerai, reikės. Už šitą ir įkalsim. Mano finalinis klausimas tau. Tu man pėzėjai čia paskutinį kartą, kai buvai. Pirmą kartą, kai buvai. Aš nepėzau. Pėzėjai, grinai, mano ausim. tai aš labai norėjau pačiu pasiklausyti. Dabar. Tapus pasaulio čempionu. Ar ta nesąmonė tavo galvoj, kovoti 40 metų, ar išgaravo, ar ne? Ne, nežinau. Aš nenoriu būti šitai svoje, tiksliau nenoriu šitam sporte užsibūti ilgai. Noriu ir pagyventi jau daug metų. Noriu pradėti plintelės kloti. Noriu sunkių kovų, noriu, man patinka. Jo. Šiai dienai, kaip ir sakiau, nu, 30-31, dar kokios 4-5 kovos, jeigu sunkios priklauso nuo kovų, kokios kovos, jos vis tiek. Nu, aš, pavyzdžiui, šitai kovai ruošiausi, čia 12 raundų kova, daugam gal nesuvokiamo, bet sunkus pasiruošimas, žiaurus pasiruošimas, ta kova pati sunki. Praėjo jau mėnesis, aš kiekvieną dieną, aišku, sportavau, gal man reikėjo palisėti, išvykti kelionę, bet neturėjau laiko, tiesiog žiniasklaidą tas reikėjo atiduoti, kaip treneris sako, Lietuvai duoklė, kažkur nuvykti, pasifotografuoti su politikais ar dar kažko. Aišku, pas mus paskutinioje Lietuvai žiūrėjo, bet, taip, žinai, ir... trupinėlius nustavom, nukrapsysim. Ne, gal 30-31, gal... O, jau metais pasistumėjau. Ne, aš nesakau niekada, galbūt tuo metu taip galvojau, šiuo metu irgi nenoriu tikrai kažkaip ilgiau, bet jeigu taip atsitiks, nes nežinau, kas kiek laiko kovosiu, kaip tas kontraktas susitęs, prasitęs, bus įpareigotas, ne, galbūt ilgiau, bet, nu, nežinau, 31 dabar jau, sakyčiau, gal, na, aš anksčiau sakiau, 30-31 gal, nu, Max 32, bet jau gal būtų max. Nežinau, aš manau, kad man liko kokios gal 5 kovos, 6 gal kovos ir gal užteks. Karjeroje? Karjeroje. Prasinau. Gal, nežinau. Nežinau, aš taip manau. Atsivalgiu iš kitos pusės, kaip išneikiau apie tą motivaciją, būna taip, kaip ir sakai, kad kartais blogai jautiesi, nenori to. Žinau. Tai aš lygiai taip pat, kartais visiškai nebenoriu to sporto, bet aišku, paskui, buf, gal nesportuočiau.
pusę metų ir man paskui būtų 33, žinai, aš manau, kad gali būti, vat, kad aš nežinau to jausmo, kaip jau sakysiu, viskas, nebekovoju, ar kažkas atsitiktų, taip įpil, kad negali kovot, tada jo gal būtų visai kas kita, pagalvotum, žinai, kai kažką iš tavęs atima, ko tu negali daryti, tada gal kitaip pasikeistų požiūris, bet, nu, nėra ta sporto šaka, žinai, kad sportuot ten ir būtų kaip krepšinis ar kažkas, nu, man sunkiausia yra tos treniruotės, atiduoti maks, tos dietos visos, atsiduoti maksimaliai ir aš iš tų kovotojų, kur aš galbūt galėčiau, jeigu būtų koks kovotojas, koks kempas, ai, nu, gal šitą kempą toks pačytinsiu, žinai, bet aš negaliu taip ir aš atiduodu labai daug treniruotėse, kur aš labai labai pavargstu tikrai. Paskui man reikia ilgo laiko tarpo atsigauti tiesiog psichologiškai. Šita kova buvo įtampa, vat, iš žmonių, gal dėl to karo irgi labai daug ir visi norėjo, kad laimėtų ir aišku, aš manau, būčiau pralaimėjęs, būtų mane ten suvalgyti žiauriai, bet buvau pasiruošęs visiems scenarijams. Dėl to buvau ramus, eidamas į kovą. Mm. Tai galiu, ne, paaičinai, atsiklaust, 31, 32. Kad 32. O, jau galima, jau 32 jau geriau. Aš manau, daug, prieš 32, to 27. 27, 28 jau bus jau vasarą, aš jau. Man, jau pats pikas mano bus. Toj. Man, kad tu žinotum ir nepamirštum manęs pasveikinti. Šiandien kas? Ketvirtadienis. Tai. Už 3 dienų, 35. O. Snargly. Aš jau baigčiau. Jau tu senukas viskas, jau turi kabinti pykštį. Matai, o aš senukas galiu kabinti pykštį. Iš tikrųjų, pas mane irgi kamuoja tos pačios mintis, kad ne, galbūt žinai, gali kauk, baigti ir norisi baigti, nes atrodo, ne, nu, tai. Nu, ne, kam. Bet ką aš darau, aš dabar kaip tik į naują avantiūrą vėluosi, kad dar išlikti tame. Kad... Va, aš šiuo metu, matai, kaip ir sakau, galvoju, kad tokia man... Tiek metų ir baigsiu karjerą, bet kaip tu sakai, vat, gali pasikeisti viskas ir ateitas naujas kažkoks etapas, bet tau irgi pas tą svorio kategoriją kita ir tavo sporto šaka kita. Svorio kategorija gali 40. Kaip ir į UFC, gal tave pamatysim, nieks nežino, čia kur tas kelias nuves, kur žinai, reikia pradėti nuo mažų dalykų, bet viskas yra įmanoma ir tik reikia tam skirti laiką. Pasveikinsiu būtinai, ačiū, kad... Mini. Nepamirškit pasakyti ir jūs, bet jūs jau pamatysit per vėlai. Atsiūskit piragų daug. Dar dovanėlį nepamirškit. Jo. Adresą palik. Eimantai, ačiū tau. Aš atsiprašau, kad šį kartą nepasirūpinau ledo vonę. Nieko to, ačiū tau, kad pakeitė. Nes plus aš dar žadėjau ir pasitojim įlipti. Įlipsim tikrai. Tuo metu buvo labai šalta kaip siūlyti, tai nelabai iš tikrųjų, norėjau. Iš tikrųjų geriau. Kad varžybos ir panašiai nenorėjau susirti, nes niekada nebuvau to daręs. Jo. Sakykim taip, buvau ten kelis kartus gal po šaltų dušų, bet man nelabai patiko. Dabar galėsiu. Galėsiu. Tai prisiminkit, tai man tos žodžius ir aš manau, kad po mano grįžimo iš Lenkijos mes tikrai, tikrai suorganizuosim šitą reginį. Nu, o dabar aš jums noriu dar kartą padėkoti, kad esate kartu, kad su mumis kartu kūrėte kovos menų bendruomenę, kad palaikote mano veiklą, kad palaikote Eimantą, nepamirškite sekti jį Instagram'e, nuorodą rasite, taip pat biškį jam padrasinimu nepagailėkite. Nu, o mano projektus ir mano kūrybą galite visada paremti Contribee platformoje, už ką aš esu jums be galo dėkingas. Nuorodą rasite čia. Ačiū jums labai ir iki sekančio karto. Like ir subscribe. Būtinai.